Labas vakaras. Šiandien mes ne Baltijos televizijos studijoje, esam Lietuvos prezidento rūmose, prieš mane šalies vadovė Dalia Grybauskaitė. Labas vakaras, prezidente. Labas vakaras. Na, tokie jaukus, didingi rūmai, prezidente, jūs kaip juose jaučiatės? Na, šie rūmai yra Lietuvos, visų Lietuvos žmonių. Tai ir jaučiuosi kaip visi Lietuvos žmonės. Džiaugiamės, kad juos turime. Taip jie ir yra. Žinot, kažkada prezidentas Brazauskas yra sakęs, kad jis turėjo patirties ir Seimo darbo, ir vyriausybės, panašiai kaip jūs, ir buvus kabineto narė. Sakė, prezidento darbas yra šiek tiek nuobodokas, daug ritualikos, tokios simbolikos. O kaip jums, prezidente? Mėginu viską suderinti. Aš manau, kad Lietuvos prezidento funkcijos yra labai įvairios. Šiek tiek ir reprezentacijos, aišku, bet labai daug ir vidinių reikalų, kurie yra ir prezidento atsakomybės srityje. Taigi mėginu suderinti viską. Nenuobodu. Na, čia nuo žmogaus priklauso. Prezidente, 2 metai jūsų kadencijos jau prabėgo. Galite įvardinti, kas yra svarbiausia per tuos 2 metus? Pats svarbiausias darbas, pats svarbiausias dalykas, kurį jums pavyko padaryti per 2 metus? Na, sunku labai vertinti iš tikrųjų, nes ir rutinos daug, ir paskesti kartais kasdienybėje vertinti tikrai turės laikas ir žmonės. Kas galbūt pavyko, tai turbūt pavyko susikalbėti, nors ir sunkiai, bet su Seimu ir su vyriausybė. Ir netgi atmetant įstatymus, kurie mano manimu buvo nekokybiški arba netgi galbūt ginantis vieną ar kitą interesą, vis tik pavyko susitarti, kad mano veto būtų priimti ir ypač tose srityse, kur buvo kalbama apie nusikalstamumą, kovą su kontrabanda, su korupcija, dėl teismų darbo kokybės gerinimo ir taip toliau. Taigi džiaugiuosi, kad galų gale pasisekė padaryti tai, ko nebuvo daroma anksčiau ir per 10, ir 15, ir per 20 metų, tai yra sugriežtinti ir baudas, ir teisinę atsakomybę už nusikalstamumą, ir galimybę konfiskuoti turtą, ir senaties terminai. Tai iš tiesų tai yra tas pagrindas, kuris dabar jau turės duoti įrankį visom teisėsaugos institucijoms pagaliau realiai pradėti dirbti ir kovoti su nusikalstamumu. Bet jaučiatės įtakinga Lietuvos politinės arenos žaidėja, jeigu tai politologiškai sakant, ar vis dėlto būdavo tokių pasvarstymų anksčiau ir net tokių istorijų Lietuvoje kaip prezidentas, ypač jeigu Seimas, kaip jūs sakėt, pavyko su Seimu konstruktyviai dirbti, bet jeigu Seimas nedraugiškas, prezidentas gali būti net paralyžiuotas. Aš manau, kad viskas labai priklauso nuo daugelio objektyvių ir subjektyvių priežasčių. Pirmiausia, Lietuvoje santykis tarp valdžių, tai yra tarp vyriausybės, Seimo ir prezidento, labai subalansuotas. Iš tiesų, ne vienai iš valdžios taškų neduota tiek galių, kad galėtų nustelbti kitą. Bet be abejo, labai priklauso nuo to, kas yra konkrečiai prezidentas, kokios sudėties yra Seimas ir aišku, kokia yra vyriausybė. Jeigu dauguma yra labai stipri ir jį dominuoja Seime, be jokios abejonės, tuomet ir vyriausybė labai stipri, jai nereikia derintis prie koalicijos partnerių, neklausyti jų kaprizų, nesileisti jų šantažuojamiems ir gali daugelį sprendimų daryti patys. Tuomet, aišku, de facto prezidento pozicija šiek tiek silpnesnė. Dabartiniai situacijai, netgi esant tam pačiam įstatyminiam pagrindui, turint galvoje, kad koalicinė ir vyriausybė ir Seime nėra labai ryškios dominuojančios daugumos, prezidento galios de jure ir de facto iš principo stiprėja. Ir aš mėginu to pasinaudoti. Tai iš principo jaučiatės pakankamai turinti galių kaip Lietuvos politikos žaidėja, bet prezidente, dar sukant šiek tiek į šoną, gal ne visai į šoną, žmonėms tas klausimas turbūt šiandien svarbiausias. Krizė baigėsi Lietuvoje ar ne, kaip jūs galvojate? Na, krizė visada pirmiausia mūsų galvoje, mūsų matyme, kaip mes matome pasaulį, tai pirmiausia, o tik tai antriniai yra objektyvios aplinkybės, kas yra aplink Lietuvą. Tai norėčiau tik tiek pasakyti, kad keliamės ant kojų šiek tiek, kopiame iš tos duobės, bet kalbėti, kad krizė baigėsi dar anksti, ypač todėl, kad mūsų ekonomika labai atvira, nedidukė, labai priklauso nuo to, kaip vystosi kitos šalis aplink Lietuvą, o aplink Lietuvą ir Europos Sąjungoje dar problemų daug. Mes matome, kas vyksta pietuose, mes žinome, kad ir šiaurėje, ypač Airijoje dar sunkumai nesibaigia. Gali tai paveikti mus ir net yra prognozių apie antrą bangą krizės? Lietuvos ekonomika yra labai atvira ir užmerkti akis ir galvoti, kad tik tai nuo mūsų viskas priklauso, turbūt būtų pernelik supaprastinta. Reikia labai atsakingai
galvoti apie savo atsigavimo perspektyvą, atsižvelgiant į tai, kas vyksta aplink. Todėl ir skubotų sprendimų dėl mokesčių mažinimo arba kitų priemonių, ar pažadų didinti kažką ir kažkam daugiau duoti, tikrai dar anksti. Viena dėl mokesčių tokia inovatyvi idėja pasiūlius žmonės, kurie pradeda verslą, atleisti metus laiko nuo mokesčių. Iš karto premjeras sakė, iš kur ten tada draus juos. Čia nėra inovatyvi idėja. Ji yra naudojama daug, kur ypač kaip mes kalbame apie tokias sritis kaip paslaugos, kaip inovacijos, kai dabar, pavyzdžiui, netgi ir kompiuterinį programavimo verslą galima pradėti garaže. Ir kodėl reikėtų to žmonės kontroliuoti, tikrinti, versti juos atlikti įvairiausius saugos darbus, kai ten vienas žmogus sėdi prie kompiuterio. Tai va tokie paprasti pavyzdžiai rodo, kad dar vis bijome atsipalaiduoti, dar bijome atpalaiduoti ir leisti žmonėm pradėti, o tik tai gal po metų paklausti, kaip tau sekėsi ir pareikalauti, galbūt ir atlikti pareigą. Kai kurie politikai sako, gali ne visiškai tokios tyros moralės žmonės to pasinaudoti. Ne visos sritis gali turėti tokias galimybės. Be abejo, jeigu tai įlies sveikatos sferą ar mitybą, greičiausiai, kad mes to tikrai negalėsime leisti. Bet kalbu apie inovacijų sritį, apie ypač programavimo sritį, kur Lietuva yra pažengusi, kad tokių priemonių kai kurios šalys imasi, čia nėra kažkoks ypatingas pasiūlymas, jis iš tikrųjų remiasi kai kurių valstybių patirtimi, taigi tiesiog nebijoti ir drąsiau leisti žmonėms pradėti kažką daryti. Kiek jūsų nuomonė yra svarbi Lietuvoje šiandien tema, problema verslumas žmonių? Labai svarbi. Iš tiesų esame šiek tiek šiaurietiško charakterio, tokie, palyginti su kitais europiečiais, gal tokie ir ramus, ir mažiau ambicingi, nors labai darbštus esame ir tikrai turime gerą išsilavinimą, palyginti su kitomis šalimis. Tuo tikrai reikia naudotis ir tikrai daug ką galime padaryti. Tiesiog galbūt reikia tokios ugnelės, savim pasitikėjimo daugiau, šypsenų. To tikrai kartais trūksta Lietuvoje. Ilja Larsas, žinomas verslininkas lietuvių kilmės, kuris tikrai sukūręs pažangų verslą, jis prieš kelias dienas mūsų laidoje pasakė, ne valstybė turi remti verslą, o verslas valstybę. Sutinka su šitą mintim? Kaip ir visi mes piliečiai, turime pirmiausia galvoti, ką galime duoti, o ne tik imti. Į kiekvieną mūsų įdėta labai daug, pradedant nuo mažens šeimoje, vėliau mokykloje, aukštojoje ir aplink mus. Valstybė ir žmonės aplink mus labai daug įdeda į mūsų vystymąsi, augimą, išsimokslinimą, mūsų supratimą. Taigi visada ateina tas laikas, kada reikia grąžinti. Kaip jūs jaučiat, per mažai to atidavimo šiandien nuostatos visuomeniai, versle? Visame kame. Aš iš karto galėčiau pereiti ir prie politikos. Kaip politika Lietuvoje suprantama, tai labai gaila, kad didelė dalimi politika dar suprantama kaip arba verslo darys, arba pinigų gaminimo dalis, arba kažkokio prestižo siekis. O iš tiesų vakaruose politika tai yra tarnavimas žmogui. Tai yra pilnas atsidavimas. Praktiškai atsidavimas pilnai žmogui, savo rinkėjui. Tik tam einama į politiką. O pas mus iki šiol dar einama pagrindė ne tam. O kaip jūs vertinat štai paskutinės tos tendencijos, naujų partijų, judėjimų, tokių kombinacijų netikėtų, įdomių, net linksmų, nemarginalizuoja dar labiau tokie dariniai mūsų politikos, kur dar sunkiau ir susitarti? Aš manau, kad tai yra tam tikras perspėjimo skambutis mūsų tradiciniam politiniam partijom. Tai rodo, kad žmonėms trūksta galimybių išreikšti savo mintis, pasiekti trokštamo rezultato ir kad tradicinės politinės partijos jau nebetitinka žmonių lūkesčių. Taip, kartais nauji kūriniai, aišku, bus neilgalaikiai, nesiremia ideologija, labai vienadienė arba remiasi vienu reiškiniu arba asmenybe. Tai nėra brandžios valstybės ir ypač brandžios politinės sistemos pavyzdžiai. Bet tai rodiklis tradiciniam partijom, kad jos netitinka lūkesčių, kad jos netlieka savo darbo. Tai iš tikrųjų perspėjimo ženklas ir į tai būtina reaguoti. Jūs gražiai pasakė, tai žadintuvo skambutis mūsų dabartiniai, kaip ir politiniai, partiniai sistemai. Daug tų žadintuvo skambučių buvo ir čia fragmentų galima ištraukti. Aš dabar netikėtai prisiminiau tą istoriją, kai tik išrinkti Seimo nariai krizės metu prisipirko naujų automobilių, kas iš tikrųjų vėlgi didino nepasitikėjimą ir tokie pavyzdžiai, mes matom, kad kažkaip neišgirsta skambučio to žadintuvo. Labai geri pavyzdžiai, todėl kad to solidarumo jausmo pirmiausia reikia demonstruoti savo pavyzdžių. Ir ypač politikas, į jį žiūri, jis išrinktas žmonių, jis gavęs pasitikėjimą, jisai turi būti pavyzdžių. Aukojimosi, atsiribojimo,
galų gale skaidrumo, viešumo ir visame kame. Tik tuomet žmonės tikės į politinę sistemą, o tai reiškia ir į valstybę. Na, dar dėl to verslo ir solidarumo ir kartu galvojimo apie visumą, štai maisto kainos tokia tikrai visiems beveik aktuali tema, einam visi parduotuvės, perkam ir matom tą šuolį maisto kainų ypatingai ir ten ir objektyvių priežasčių matyti yra, bet ir finansų ministrė sako, kad yra ir tokio naudojimosi galbūt tuo visuomenės tokių nedidelių optimizmų atsiradus ir noro pasipelnyti iš to. Prezidente, kaip jūs matote tas tendencijas infliacijos, kur irgi toks skambutis matyt kažkam yra? Iš tikrųjų, tas žmonių nepasitenkinimas politinė sistema ir partijomis, jisai iškilęs ir subrendęs dėl įvairių priežasčių. Viena iš jų tai nebaudžiamumas. Tai naudojimasis padėti, monopolija, kai žino, kad nei įstatymai, nei politikai nebaus. Ir žmonėms, aišku, lieka nedaug galimybių kovoti už save. Tai yra protestai, tai yra galbūt ir mitingai kažkokie ir be jokios abejonės nepasitenkinimas, o dalinai ir išsivaikščiojimas. Tai yra atsakas į tai, ko politikai nepadaro. Tai yra ta atsakomybė, kurią politikai turi prisimti. O dėl kainų konkrečiai iš tiesų yra ir objektyvės, ir subjektyvės priežastys. Yra ir išorinės, ir vidinės priežastys. Išorinės tai, kad pasaulyje iš tiesų yra maisto kainų kilimo banga. Ji įtakota įvairių taip pat priežasčių, tai ir kariniai konfliktai, ir energetinių kainų kilimas ir taip toliau, ir gyventojų daug didėjimas, labai objektyvios priežastys, bet yra ir subjektyvios, ir vidinės. Tai maža rinka Lietuvoje, dar plus ji didelė dalimi oligopolizuota ir labai menkai veikiantis kontrolės institutai kaip tokie. Tame tarpe ir kainų kontrolės mūsų žinybos ir labai tikiuosi, kad paskiria naują vadovą konkurencijos tarnyboje, greitai matysime realesnius rezultatus. Ir tokius, kur galėsime remtis, nes karteliniai susitarimai, įtarimai tikrai aiškus, kad kainos daug didesnės maisto negu Vokietijoje arba kitose šalyse, tai yra atviri rodikliai, kad kažkas yra daug blogiau Lietuvoje, kažkas neveikia arba nebaudžiamai veikia ir tai iš tikrųjų yra kiekvieno mūsų žmogui daroma skriauda. Ir už tą skriaudą turės atsakyti prieš tą patį žmogų ir politikai, ir verslas. Bet dėl to paties rinkos mažumo daug ir gamintojų tą patį argumentą sako, kad mes per mažą rinką ir tą maržą, aš atsimenu jūsų žodžius, kad vakaruose prekybos įmonės ar gamybos įmonės iš tų masiškai perkamų produktų labai mažas maržas turi. Praktiškai iš masiškumo užsidirba, ne iš to. Pas mus miltam, ten sviestui po 30-40% antkainiai. Prekybininko dalis tai... Bet mums nereikia bijoti įsileisti mažmeninės prekybos kitus žaidėjus. Ką mes padarėme? Mes praktiškai neįleidome prieš gerokai 10 metį, neįsileidome užsienio žaidėjų ir pigių, tokių kaip Lidl ir kiti mažmeniniai tinklai, o praktiškai atidavėm 3-4. Tai tą ir turime. 3-4 konkurentai tai ne konkurencija. Tai irgi reikia turėti galvoje. Be jokios abejonės turime tam tikrų instrumentų, bet tai vadinamas neoliberalus modelis arba visiškai atviros arba laukinės rinkos ideologija taip pat turėjo savo įtakos, kad žmogaus interesai ir mūsų žmonės nebuvo ginami, o verslo interesai dominavo. Aš ne prieš verslą kaip tokį, jisai turėtų iš tikrųjų ne tik siekti pelno, bet ir dalintis. Visame pasaulyje verslas, garbingas verslas, socialiai atsakingas verslas daro ir tą. Mes po trumpos reklamos sugrįšime į karštą vakarą. Prezidentė Dalia Grybauskaitė mūsų viešnia laidos. Likite su Baltijos televizija.